Sveiki draugai, vėl Ernestas, vėl Muselinė ir šį kartą aš įgyvendinsiu vieno savo labai gero draugo Deivido Aušvico prašymą. Jisai norėjo, kad suriščiau muselę ant vienšakio. Čia yra klasikinės pėjinės muselės ir modernaus templdogo mišinys, kurį jau daug metų riša mūsų kitas geras draugas Mindaugas Gerulaitis. Jis labai seniai jas riša, naudoja, žvejoja ir labai daug pagauna. Todėl šita muselė labai populiari mūsų tarpe. Na ir paprašytas savo bičiulio, nufilmavau video, kaip šitą muselę rišu aš. Ir Deivi, šitą muselę po viso šito filmavimo posesijos keliaus tau. Bam, kaili. Čiumpam medžiagas ir padarom ją. Taigi spaustuvę aš jau turiu Veniardo 1/0 dydžio TG Salmon Hook, spėjinis kablys. Spėjinis kablys tai yra ilgas kablys su tokia žemyn pakibusia visą šitą visų gyliu. Skirtas ryšti didelėm klasikiniam muselėm. Ir šį kartą ant jo gims tokia ne visai klasikinė, tarp modernios Temple Dogo ir klasikinio spėjinio daikto. Prisitvirtinu vedantį siūlą. Pačiam gale uždėsiu šiek tiek blizgučio Mirage tinselio. Kabliukas yra lenktas žemyn, todėl mano pagrindinis muselės kūnas tai bus ant tos daugiau mažiau tiesios dalies, va kiek dabar padengiau. O čia gale aš dar uždėsiu blizgutį. Prisitvirtinu Mirage tinselį. Galima po juo dėl viso pikto šiek tiek klijų patepti ant pačio kabliuko. Musė lašišinė, ją reikia daryti tvirtą. Ir keliauju dabar atgal į galą. Apsisuku vėl pirmin. Pritvirtinu, tvarkoj. Akcentėlis gale padarytas. Toliau padarysiu nedidelį bortelį iš oval tinselio. Labai nedaug čia jo reikės. Aš pasiimu atraižą tokią. Nusilupu kaip visada blizgutį, kad jisai gultų plokščiai. Ir dedu ant kabliuko. Dabar tik tai siūlas gula ant kabliuko ir jisai plokščias gražus. Prisitvirtinu. Dvi, trys apvijos vienoje vietoje. Šito daikto man čia reikia tik tai tam, kad padaryt bortelį. Jį galima padaryti ir iš kokios kitos medžiagos. Aš uždėsiu šito blizgučio. Net matosi toksai gražus guziukas. Sekantis žingsnis uodegėlė, kuriai panaudosiu auksinio fazano skalpą. Turiu jau išsirinkęs plunksną. Graži lenkta plunksnytė. Ir jinai man turėtų būti maždaug iki kabliuko galo pridėjus. Tai aš pasimatuoju, nusipešu tuos nereikalingus pukelius, tą plunksną pasitvarkau, prisidedu ir gražiai iš viršaus pritvirtinu. Plunksna šiek tiek susisukus, nes skalpas gulėjo maišelyje.
galima ją susitvarkyti sušlapinus ir uždėjus ant stiklinės, jinai tada išdžiūsta tiesiai gražiai. Bet čia gana gerai viskas. Maždaug iki kabliuko galo. Ir ta plunksnelė atsiriemus į bortelį, kurį padariau iš oval tinselio, jinai visą laiką žiūrės šiek tiek į viršų, sparno viršutinė dalis turi su ją susijungti, turi gautis vienas vientisas siluetas. Tada visą likusią dalį plunksnos pritvirtinu prie kabliuko. Nenoriu, kad storėtų tik musės užpakalys, todėl į priekį taip pat prispaudžiau tą plunksną. Toliau, su spalvom galit daryti čia ką norit, bet aš uždėsiu varinį tinseliuką, plokščią blizgutį. Vario spalva, mano manimu, čia labai tiks. Puikiai tinka ir auksas. Šį kart bus varis. Tvarka. Ir dabar kūneliui panaudosiu dviejų skirtingų spalvų dabingėlius. Gale ryškesnė oranžinė. Tai bus smulkus ir gana ilgo kailio Bitefish Supreme. Gal šiek tiek per daug paėmiau, nes man čia reikės tik tai iki pusės kūnelio nedaugiau. Labai stipriai nepriveržiu jo prie siūlo, norėsiu šiek tiek iššukuoti. Visgi dar šiek tiek uždėsiu. Taip, priekinę kūno dalį padarysiu iš kažko tamsesnio. Black Fire. Tinka. Juodas su tokiu oranžiniai variniu atspalviu Bitefish Supreme. Plonas dabingėlis. Taip pat suku jį ant siūlo. Ir važiuojam. Priekyje ant kabliuko pasilieku gana daug vietos, nes mane čia laukia dar nemažai reikalų. Ir mažiausia, ką aš noriu, tai musės pabaigoj būtų žlipęs ant kilputės. Man jau geriau tegu porą milimetrų nuo kilputės lieka pliko metalo, kad būtų lengva pririšti kabliuką taip, kad jisai įstyruotų tiesiai su valu ant kieto mazgo. Tada suku aplinkui tokiais didesniais tarpais platų blizgutį. Ir aš dažniausia tai darau į priešingą pusę, nei vyniojau dabingą, tam, kad apvijos susikryžiuotų ir geriau laikytų. Gana plačiai dideliais tarpais, kad tarpas būtų ne mažesnis negu pats blizgučio plotis. Prisitvirtinu, atlenkiu, užrakinu. Ir išant šitą muselę, kaip ir daugumą muselio, aš noriu, kad jinai į priekį šiek tiek storėtų. Tas jos siluetas būtų plonas gale, į priekį storiau, toks lašo forma. Todėl turiu dabar gerai sudirbti su dabingėliu. Iššukuoju šiek tiek dabingo iš po to tinselio, iš po blizgučio. Kūnas pasidaro toksai lengvas debesėlis. Atsiranda toks apvalkalas. Tūris pasidaro didesnis. Ir pačiame priekyje, kaip sakiau, noriu, kad būtų to dabingo šiek tiek daugiau, tai ir pašukuot galiu šiek tiek daugiau. Ir jeigu dar rezultatas netenkina, aš pačiame priekyje
paimsiu ir uždėsiu dar šiek tiek to dabingo. Labai labai mažai prieš visą šitą kūną su blizgučiu pervinuotą. Nes tas blizgutis priekyje prispaudė viską ir to dabingo kiekis sumažėjo. Tai va, aš dabar jo dar šiek tiek užsuku ir pašukuoju ir priekyje jo bus daugiau. Sekantis žingsnis sparno apatinė dalis, kuriai panaudosiu, naudoju įvairias medžiagas, tai yra įvairias spalvas, bet dažniausiai šitai muselė aš naudoju oposumą. Ir šį kartą neišimtis, aš panaudosiu oposumą, tokį oranžinį su geltonu storgaliu. Apatinė sparno dalis bus šiek tiek ryškesnė. Susitvarkau. Išsišukuoju. Žiūrim, kad turim. Koks gražus oposumo blizgesys. Ir man maždaug reikės. Man užteks praktiškai tik tos oranžinės dalies, gal vos, vos dar geltono. Taip. Galiu prisitrumpinti. Bet šiek tiek geltonos dalies aš paliksiu ir tvirtinsiu štai šitaip, kad jinai tenais viduj kurtų savo žavėsi. Tvirtinu ant kabliuko, šiek tiek paskleidžiu ir lenkiu atgal. Viena sparno dalis yra ilgis maksimum iki uodegos galiukų, nedaugiau. Tada pirmas akotėlis, tai bus mėlynas arba mėlynai juodas. Aš šį kartą dėsiu mėlyną vištos plunksną. Ir aš jį dėsiu šiek tiek trumpesnį, nes priekyje dar bus ilgesnis akotėlis, tai man reikia, kad tas pirmas būtų šiek tiek trumpesnis, o antras ilgesnis apgaubtų viską. Išsirenku plunksną, nupešu minkštąją dalį, panaudosiu tik tai šitą kietesnėje. Susišukuoju atgal. Ir dedu prie kabliuko. Atlenkiu, užfiksuoju. Pašalinu. Plunksna nedidelė, šukuot bus sunku, tai aš galiu įtempęs viršutinę dalį perbraukti šiek tiek su žirklėm ir jinai tada taip užsilenkia kampu, šiek tiek užlūžta. O kaip gražiai užlinko. Dabar jau bus lengviau vyniot. Ir apie popijos. Uždedu trumpesnį mėlyną akotėlį. Tas rudai oranžinis spalvų derinys priderintas su mėlynu akotėliu. Jisai yra aptinkamas labai daug kuriuose klasikinėse lašišinėse musėse ir jis yra tikrai darbinis. Na žinoma, čia naistas spalvas galima
stumdyti, derintis pagal save. Bet nebūtina naudoti viską tą patį, ką aš naudoju. Čia svarbiau, kaip viskas susidėlioja. Ir taip gražiai iš galo į priekį geltona, oranžinė, tada pradeda tamsėti ir visas priekis užtamsėja. Galas šviesiausias, apačia tamsėja, paskui viršus dar užtamsės. Taip, tada sekantis sparno dalis. Ir čia aš panaudosiu jau tokį tamsiai oranžinį tanuki kailį. Pasirinkimas jūsų. Aš naudoju tai, ką mėgstu. Čia gali būti ir lapė. Bet svarbu, kad būtų minkštas kailis. Jį reikia išsišukuoti, pasiruošti. Iššukuoju storgalius. Išrenku nereikalingą poplaukį. Jeigu nori, kad muselė būtų elegantiška, o jeigu ryši ją ant spėnio kablio, tu nori, kad jinai būtų elegantiška, turi dirbti su medžiagom ir su šukeliam labai tvarkingai. Koks gražus debesėlis. Tai šitą sparno dalį aš padarysiu šiek tiek ilgesnę, kaip ir viskas tenkina. Pasiliksiu čia kokį centimetrą. Nes šitą sparno dalį aš atlenkinėsiu. Aš nenoriu, turiu labai ribotai vietos, nenoriu priekyje jos gadinti, todėl sparną lenksiu. O jį lenkiant turi labai gerai iššukuoti, kad jis būtų kuo plonesnis, kad ta vieta, kur tvirtini, būtų labai plonyti. Iš karto prisitvirtinau puslankiu, galiu dar pataisyti, kad būtų pasklidęs. Ir siluetas priekyje didėja. Atlenkiu gražiai atgal, įtempiu ir prispaudžiu. Vakuum šitoj vietoj yra nuostabus tas tanuki kailis. Kad jo netgi storgalis yra labai ploni plaukučiai ir kai atlenki prikabini, niekas nepastorėja. Ta galvutė tokia plonytė, graži gaunasi. Su kitais kailiais taip pat lenkus pritvirtinus gali jau būti ta galva iš karto didelė. Todėl aš mėgstu būtent šitą medžiagą. Toliau porą plaukelių flešo. Įdėsiu kokį vario spalvos, manau, čia labai tiks. Nedaug, 3-4 šereliai. Aplinkui. Patupdau ant pačio viršaus. Atlenkiu. Ir nukerpu šiek tiek ilgesnį, palikdamas už visą sparną. Stuburas. Nuostabus temple dogas surištas ant kabliuko. Visi kūno elementai yra tokie kaip ant tų klasikinių muselio vamzdelio temple dogas. O dabar grįžtam vėl. Įdėjom keletą tokių tradicinių elementų kaip auksinio fazano uodegėlė. Klasikinis spėjinis kablys. Tai grįžtam atgal prie klasikos. Uždėsim dabar ant pačio priekio malardo akotėlį. Malardas tai yra anties plunksna, anties patino plunksna nuo krūtinės, jų būna dažytų įvairių spalvų, tai čia nais tokia tamsiai oranžinė. Ir kad jį gražiai uždėti, tai man reikės nupešti vieną pusę. Tai aš pasiliksiu, paimu už plongalio, atsuku plunksną į priekį gerąją pusę ir tada už storgalio pasuku. Ir pasukęs matau, kur išorinė dalis yra mano reikalinga ta dalis. O apatinė, vidinė nereikalinga. Taip, kad jeigu nori šitą plunksną gražiai uždėti, teks tą nereikalingą dalį nuplėšti ir išmesti, pasiliekant tik tai reikalingąją. Tuoj parodysiu, kaip atrodo paruošta plunksna.
Po truputį nusipiešu, ne viską iš karto, o nuo storgalio po biškį, po biškį, po biškį ir va, liko tik tai man reikalinga pusė. Tada tvirtinu prašukavęs per prasiskyrimą šitą. Atlenkiu plunksnos galiuką. Prisitvirtinu dar kartelį. Dabar šitą plunksną už storgalio suku ir stengiuosi visą laiką ją guldyti į galą, kad jinai apglėptų muselę. Plunksnos kotas yra pakankamai storas, todėl čia nais reikia dirbti labai tvarkingai ir pasilikti priekyje daugiau to kabliuko laisvo, nes kiekviena apvija užima pakankamai daug vietos. Gerai. Prisikabinu. Ir matosi, pačiame priekyje liko ant plunksnos biški to koto. Tai aš jį turėsiu dar paslėpti. Grožis. Deivi, čia tau bus mano kalėdinė dovana. Taip, toliau. Toliau man reikėtų prisitvirtinti Jungle Coco akites, bet aš tai padarysiu jau su kitu siūlu. Šitą siūlą pabaigsiu, nes nenoriu, kad ta galvutė būtų balta. Aš noriu galvutę padaryti iš kitos spalvos. Tradiciškai daroma iš juodos. Galima padaryti iš kokio ryškaus siūlo. Jeigu nori, dar akcentėlį turės priekyje ant muselės. Mazgas pašalinu. Grįžtu į aikštelę su juodu vedančiu siūlu. Prisitvirtinu jį. Ir tada reikia išsirinkti akutes. Akutes galima, ant tokios geros muselės galima jų iš vis nedaryti. Galima daryti mažesnės, didesnės, galima daryti iš tikro natūralaus jungle coco, kas yra prabanga. Galima jas pasidaryti ir iš dirbtinio jungle coco. O jungle coco'as yra tokios gražios plunksnelės. Jos buvo naudojamos ilgą laiką ant klasikinių lašišinių muselių. Ir taip ir tebeliko toksai atributas ant šitų modernių muselių, ant vamzdelių, ir jas vis dar naudoja žmonės. Jungle coco galima tvirtinti abi dvi plunksnas iš karto susilyginus, laikant plokščiai, dėt ant muselės ir tada apglėbti iš šonų, ir jos bus vienodo ilgio ir maždaug vienodų kampų. Galima jas dėti atskirai. Kartais aš dedu atskirai, kartais dedu iš karto abidvi. Dabar viskas čia man pavyko gana gražiai, tai aš uždėsiu jas abi. Ilgis vienodas, viskas tvarkoje. Pora apvijų. Tinka. Kad plunksnos nepabėgtų, neiškristų, aš jas dar ir užrakinsiu, atlenkdamas jų storgalius ir padarydamas porą apvijų. Manevras baigtas. Beliko visą šitą grožį sutvarkyti, tai yra padaryti nedidelę, gražią, lygią galvutę. Šita dalis yra tikrai ne ta, kuri žuvis įsidėmės ir dėl kurios kips, bet surišus tvarkingą gražią muselę, tai galvutė yra kaip vyšnė ant torto. O jeigu
galvutė didelė, stora ir netvarkinga, tai pati musė net atrodo prastesnė. Mazgeliai su mazgaryšiu. Nukerpu vedantį siūlą. Ir muselė baigta. Čionais priekyje, kai matot, liko milimetriukas vietos dar mazgui. Būtų geriau, jeigu būtų likęs dar daugiau, gal net va tiek, va taip, kad nebijokit palikti geriau daugiau vietos priekyje, nei užlipti su galvute ant vedančio siūlo. Tada klijai. Paskui aš tą galvutę dar nulakuosiu. Vis dėlto tai yra dovana. Na ir štai turime klasikinės pėjinės muselės ir modernaus tempuldogo mišinį, kur iš klasikinės muselės mes turim didelį vienšakį kablį su gale kabančių kyliu, auksinę fazano uodegėlę, džiungl koko akis, malardo plunksną ant priekio, tokį ilgesnį apgaubiančią pačią muselę. Na, o kitos medžiagos, kurias naudojame, tai yra visiškai hirvingas tempuldogas, tik ne ant vamzdelio. Sparnas iš kelių kailių, į tarpus dėtas blizgutis, taigi toks gražus derinys. Ir kaip minėjau, šita muselė yra skirta mano bičiuliui, Deividui, ir aš jam žadėjau surišti tokią ir nufilmuoti, taigi šitą muselę aš padovanosiu tau, kalėdų proga, o video galėsi žiūrėti ir kartoti rišti tokias museles, pavarijuodamas su atspalviais, su spalvom ir pagauti rekordinę savo lašišą. Taip kad, bičiuliai, jeigu dar nepaspaudėte patinka, prašau tai padaryti. Pasidalinkite video su savo draugais, pakomentuokite, jeigu turit klausimų, pastebėjimų, prenumeruokit mūsų kanalą, jeigu dar nesate to padarę, ir susitiksime kitą kartą vėl prie spaustuvų.